būti sąmoninga. Tai čia jo, čia atsikratyti Bet įpročių bent jau man pasavimą. būna, ateina jeigu pokemonai ir jie sako, aha. Dažniausiai jie šneka apie gėrį. O, tai čia taip geriau, tu va čia naudai ir taip toliau, va čia fainiau, jie neblogiečiai. Tai va dar sunkiau juos atsekti, tą ego kaukę. Jo, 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 jinai jo. subtilėja. Jinai viskas subtilėja, kuo tu daugiau subtilėja, tuo Taip, tavo taip. ego tiek subtilėja, kad jau po to jau kartais, aš net rankas kartais pakeliu, galvoju, o viskas, ką aš čia dabar ieškau, pati savęs ieškau ir pati su savim, tas momentas yra, tai va, tai va, šitoj situacijoje, tai manyčiau, turėtų būti tas balansas, nueiti tą balansą į tą viduriuką. Ir jau nebesiplėsti nei dvasingumą, nei sakysim, tą ego atvaizdą. Tu turi tą surasti centrą, tas centrą. Ir va tada tu turi centruotis. Va tada kažkaip gaudyti save ir būti. Jo, jo, balansas. Va, balansas yra tas žemiškas aš, yra tas aukštesnysis aš, ir yra širdis, kurioje mes kaip ir bandome tas savo pradus suderinti. Jo, jo, tai čia toks labai, apskritai labai, ta mūsų būtis tokia įdomi yra. Čia esmė ta, kad tiesiog neprieini kažkokių galutinių išvadų, netampi kategoriškas, visą laiką lieki tame atvirume visumai. Bet vėlgi lygiavertiškai viską priėmė, kad nėra kažkos ten svarbesnio už kažką, viskas yra vienas. Ir viskas įtraukta, visa įvairovė, toje vienybėje harmonija juda. O kaip jums pavyksta, taip savi, liaudiškai tariant, gaudyti save ir būti tame, kad neištaškytų. Tiesa, aplinka jūsų ramesnė, veikla ramesnė, ir nes, kas jums visą laiką jūs būna čia ir dabar su savimi. Jo pasirinkimas. Jo pasirinkimas, Jo, čia toks kaip pasirinkimas ir toks atpažinimas jo, tas tokios viską vienijančios ir dvies. Ir verties, ne? Jo, ir verties, jo, tai kaip skauva, taip išsigrynini kaip savo prioritetą ir įpranti tame būti. Ir jeigu kažkiai iššūkiai būna, kur taip išmuša iš tų vėžių, tai tada aš juos panaudoju, kad dar labiau įsišaknyt po to toj vienybėj, toj laisvėj, toj ramybėj. Jo, tai čia su praktika tiesiog tas ateina. Ir su išmintim, jo, labai, labai, irgi išmintis tiesiog žaidė, kada permatai tą visą paradoksą, kaip vienas dalykas veda į kitą vėl ir vėl ir vėl, tai va taip tada kažkaip ir užgimsta tą sąmonę, tokia išryškėja ta neduali sąmonė. Sekant va ir kitus mokytis, aš va ir jau ten kaip rašiau tose knygose irgi va labai daug esu perklausęs irgi visokių mokytojų iš minties, va taip sugėręs, tai va dalis per praktiką, dalis per išmintį, dalis per meditaciją to ateina. Bet jo, labiausiai gal net iš tikrųjų va tą kančią, va kažkiek gyvenimo tie tokie iššūkiai didesni. Tai jau čia tas pradinis varomasis variklis užsikaičia, o po to jau eina, eina ir eina. Taip, taip, taip. Ir jau kartą paragavęs negali sustoti. Taip, taip, taip. Negali sustoti, bet nebenuoti. Aš atsimenu Valdą, sakytų, Simona, atgal kelio nebėra, žinau. Ir aš tada iš tikrųjų supratau, kad atgal kelio nebėra. Jisai atsimu su knyvaliu. Jau kas išnieko. Atgal kelių jau nebėra. Jo, va ta tiesa širdis, galima sakyti, jinai turi savo tą gravitacinį lauką. Ir kai, va čia tik va ta mistika, kad mes sugebėjome nuo jo atsipliešti ir va taip susvetimėti. Bet va kada nusimetam tos grubesnius kažkokius ego sluoksnius, tai jau įtraukia tiesiog ir jau nebegali jo kaip ir apgauti savęs.
Ne. Ja. Pagyvenimas toks.